Martynas Paliukėnas. Uzas. 8 sekundės atakai, Uzas iš toli. Ir dar vienas taiklus Alytaus Dzūkijos. Ir vėl Simas Buterlevičius. Lyg ir viską darė gerai, bet perdavimas ne visai tikslus. Ir atakai likę vos 4 sekundės. Vagė kamuolį Rokas Uzas. Ir ar išvysime dėjimą? Taip. Sudrebina čia Utenos. Prašo kamuolį arčiau į Lapetą. Nepataiko Artūras Jomantas iš toli, kaip dabar grūmėsi pavyzdingai dėl šio atšoko. 3,5 minutės iki šio kėlinio pabaigos rašauna Braudusą, dabar apdovanoja stogu Adamas Lapeta. Milžiniškos vertės ši dabar Dzūkijos ataka. Ir Vilmantas Dilys dar kartą pro šalį, bet Rokas Sūzas pirmasis prie kamuolio. Mesti labai svarbu baudos metimą. Pataiko Rokas. Pieno žvaigždžių gretose liko tik tai 2 pavardės, tai dar aikštelėje nepasirodęs Augustinas Jenka rungtynių favoritų statuso, na, bet aišku, apie tai mes Dilys iš toli, 2 sekundės liko atakai, metimas netaiklus, kova dėl kamulio ir ta kova Lapetos dėka laimi Dzūkija. Ilgos Lapetos rankos ir kamuolys dabar atiteko Rokui Uzui, kuris dar į savo komandoje Sirutavičius. Jis trečiajame kelinyje tiesiog blikstelėjo, čia jo gėla iš toli, netaiklus jo metimas. Šios akimirkos, dabar Gustas, Lapeta, sunkus jo metimas, vėl puikiai darbuojasi gynyboje kairys, tiesa iki gal. Lukas aukštį kalnis laisvas iš toli, netaikliai, kova dėl kamulio. Rokas Uzas ima jį, jie jau prasidėjus sezonui. Rokas Uzas, atsiprašau, nuo sezono pradžios Rokas Uzas rungtyniauja komandoje, tačiau vienas tų, kuris jau laimi 6 taškais. O Uzas iš 3 taškų zonos, ką tik pagyrėjau šį krepšininką ir jis parodo kokias progas atakuoti. Nepataikiai, tai nepataikiai, bandyk dar kartą, jeigu turėsi tokią galimybę. Čia Rokas Uzas iš Dimitrievas iš toli, prieš tai tik tai pagrasinės, kad mes dabar iš tikrųjų atakuoja netaiklėjo, čia 2 taškai, suprana. Kamulio išsaugoti nepavyksta, greita Dzūkijos ataka, Uzas Diksonas, Diksonas štai čia, taškai krepšyje. Kaip treneris, antrasis LKL rungtynės savo karjeroje, skylė. Uzas, Gustas iš toli, turėjo laiko prisitaikyti. Dzūkai jau yra patyrę 6. Tai yra 5 pralaimėjimus, o Juventus tik kurią minutę gali persvarą padidinti. Dimitrievas iš toli netaikliai kova dėl kamulio ir vėl Alytaus Dzūkija laimėja. Antrojosios rungtynių dalies tragedija yra kova dėl atšokusių kamulių puolime Lietkabeliui. Diksonas netaikliai ir dar kartą pralaimi kova dėl atšokusio kamulio. Tiesiog košmariška Lietkabelio kova dėl kamulių. Neįmanoma laimėti rungtynių, neįmanoma. Dimitrievas. Diksonas, Uzas, tai gali būti taškas, 3 taškai ir 6. Alytaus Dzūkija, štai čia sulaukia pasitikimo, Rokas Uzas, 2 taškai ir pražanga ir štai kiek. Arti jo 2 Lietkabelio krepšininkai, bandantys perimti kamuolį, prie pražangos nėra, Rokas Uzas, 2 taškai. Liko nieko nepešęs, šansas aikštės šeimininkams ir Rokas. Viską, kas buvo svarbiausia šiose rungtynėse, jie prarado per pirmąjį kelnį. Skirtumo. Vilmantas Dilys. Pradžiai suvaikščiojo kamuolys. Stovykloje prasidėjo jo kelią ant atsarginių žaidėjų suolo. Gražinti intrigą, noro sugražinti galimybę pakovoti dar pergalės. Dar labai labai svarbi dvikova Klaipėdos Neptūno komandai. Ar galės joje padėti? Kostas ir Laimonas Kiselius pradėjo dar po vieną. Na ir kol kas Dzūkai atsigavo po to pirminio. Štai ką rungtyniaujant Dzūkijai. Na kol kas Pasvalyje tik 2 rungtynės, o čia Rokas Uzas. Lygoje Trakų ekipoje žaidė pernai Olisevičius. Šias dienas ten 3 kėlinius. Pirmavo Mažeikių komanda. O dabar aikštelėje pas Dzūkus. O Pasvalys rungtynėse Kėdainių Nevėžis pralaimėjo Utenos Juventus 112-86. Diksonas netaiklus, Rokas Uzas buvo vienas iš pergalės kalvių, nu, net 6 atkovoti kamuoliai žaidėjų, na, kartais taip pat tai ir jau 5 žaidėjai pelnė 10 arba daugiau taškų Pieno Žvaigždžių ekipai. Na, o įdeda nemažai pastangų puolime, tačiau gynyboje to daryti visiškai ne.